Kokia pirtis yra tinkama būtent jums? Kadangi kiekvienas žmogus yra unikalus, tai ir pirtis turėtų atitikti jūsų skonį bei individualius pageidavimus. Žinoma, galima rinktis iš standartinio asortimento pasiūlos, tačiau ar tai jūs tikrai džiugins? WoodChip karkasinės pirčių linijos yra specialiai kuriamos atsižvelgiant į individualius gaminio išmatavimus ir klientų poreikius. Tai yra mūsų skiriamasis bruožas – galimybė sukurti unikalų pirties dizainą, kuris būtų pilnai pritaikytas jūsų poreikiams. Jei standartinių pirčių variantai būna tam tikrų išmatavimų, tai statant individualią pirtį jokių apribojimų nėra. WoodChip karkasinė pirtis gali būti surinkta mūsų gamybos ceche ir pristatyta į reikiamą vietą arba ji surinkama tiesiog jūsų kieme. Tai reiškia, kad mes galime sukurti išskirtinę sudėtingos konstrukcijos pirtį ir pastatyti ją netradicinėje vietoje, atitinkančioje jūsų unikalius norus. Kainodaros skaičiavimui dėl individualios pirties gamybos svarbu žinoti jūsų pageidavimus. Tai apima medžiagas, konstrukcijos išmatavimus, pečiaus tipą, pirties ir priepirčio dydį, langų, durų išmatavimus bei kitus svarbius detalių elementus. Tik žinant visus šios niuansus, galima paskaičiuoti tikslią gaminio kainą. Esame įsikūrę Šiauliuose, tad kviečiame jūs susisiekti rytoj, kad galėtumėte detaliau aptarti jūsų projektą. Laukiame jūsų skambučio, kad galėtume pradėti įgyvendinti jūsų svajonę dėl naujos pirties.